vaikučiai. Senai matėmės, ar ne? Tai dabar, kaip matote, aš jau esu nebežila. Tiesiog nusibodo tie žiliai ir kai esi 66 metų, tai žinokit, tikrai nėra linksma, kai pasižiūri į veidrodį, o ten savęs ir nematai. Tai dabar vėl grįžau prie savo natūralios spalvos ir užsiėmiau kitais projektais. Tai dar prie kosmetikos grįšim, nes reikėtų ir antakiai tvarkytis ir panašiai, ne tik man, bet gal ir jum, ir dar kam nors. Tai irgi dar padarysim keletą laidelių. Žiūrėsim, čia viskas vyksta pas mane pagal nuotaiką. Tai šiuo metu užsiėmiau tokiu projektu, kur dariau, reiškia, tapybą ant tekstilės. Tekstilės tai čia konkrečiai tai aš dariau ant džinsų. Rezultatą aš jau parodysiu. Tai va čia rezultatas toks. Tai visą procesą parodysiu, kaip tai daryti. Gal kažkam įdomu, gal turite daug įvairių dalykų, kurių nebenorite naudoti taip, kaip jie atrodo ir pasidarysite kažką tai naujo. Tai ir tada pradėsime. Reikės persirengti, šiandien šaltauka ir visai šalta netgi. Tai persirengsiu truputį, nes aš išdažau ne tik save, bet ir viską aplinkui. Ir ne tik ką reikia dažyti, bet ir ko nereikia dažyti. Tai va, tai pakeisiu aš aprangą ir eisim į garažą. Ten garaže turiu pasidaręs savo tokį darbo stalą su tapyba, tai dažysim akriliniais dažais. Ir tuo pačiu gal kitą dieną pasidarysim dar irgi dažymui, tapymui ant drobės. Šiaip tai drobės yra komercinės, padengtos jau tuo geso vadinamu, kad dažai nesusigertų į medžiagą. Tai ten jau nebereikės nieko, bet aš noriu daryti su tekstūra. Kaip kad bandysim ir tą variantą. Tai čia toks įžanginis žodis, malonu jūs visus matyti, šaunu, kad žiūrite, dėkui, iki malonaus. Tapyti ant drabužių. Tai čia pasiėmiau džinsų savo, kuriuos buvo kažkada tai dėmėm balinti su blyčiu. O dabar darysiu, kad tapyba. Tai dabar kol kas tik tai į vidų įdedu plasmasę, nors galbūt nebūtina, bet į kiekvieną tą kelnes, kaip jį vadinasi, kišką, ar kaip jį čia, įdedu plasmasę, kad man dėl viso ko nepersisunkti į kitą pusę. Tai va irgi paimu maišą plasmasinį, plėšiu per pusę. Ir tiesiog įkišu. Tiesiog nežinau, aš čia darau nepažiūrėjus tų, nes kadangi kai prisižiūri kitų tų video, tai paskui pats nebežinai. Nori pats pafantazuoti ir pakurti. Gal yra ir paprastesni būdai, bet aš darau va štai tokiu, štai šitaip. Ir žiūrėsim, kas gausis. Na. Nepabandęs, nežinosi, ar ne? Tai va, į dvi tas sumoviau. Čia yra viena pusė, kita pusė, tai į vidų galėsit paskui versti ir kitą pusę tapyti. Tai čia tik tai apsaugai, kad nepereitų tas dažas. Galbūt jis ir nepereis, nežinau. Dabar ką naudosiu? Tai naudosiu. Taip, čia reikės paskaityti. Užsisakiau Amazone. Nusipirkau tokį Mona Lisa. Mona Lisa, tai čia Fabric Medium Opaque. Tai jisai yra, reiškia, dedi į akrilą. 1:1. Tai va, tai tokį ir bandysiu. Tai aišku, pirmiausia, vieną spalvą reiks pasidaryti, ištapyti. O ką tapysiu, tai dar nežinau. Bet čia bandomasis, taip kad tapysim, ką tik norim ir ką tik tai mokam, arba nemokam, bet bandysim. Tai padarysiu su ta Mona Lisa, pasidarysiu dažus, na ir ką, ir toliau savo veidą, aišku, nerodysiu, bandysiu parodyti, kas čia gaunasi. Tai pradedam. Tai čia, tai taip. Kadangi tai turi būti 1:1, bet aš darysiu čia iš akies. Pirštinių reikia ar nereikia?
Oi, tiesa, reikia, aš visada įsiterlioju, tai kažką tai reikia užsidėti. Čia yra toks va dalykas. Na, aš išdažau ir tuos drabužius, kurių nenoriu dažyti, bent jau tuo metu. Tai va, užsidedu šitą. Gal ne. Viešpatie, kažkaip tai nežinau. Drabužiai susitraukia. Tai kokią dabar spalvą aš norėčiau daryti. Galvoju, tai 1 prie 1. Reiškia, imu maždaug iš akies. Dabar maždaug matau, kiek aš čia padariau. Tai čia tiek. Tai čia yra šis dalykas ir dabar ko aš noriu. Gal pradėti su balta. Čia balta ta tokia spalva, tai aš norėčiau... O, čia yra paprasti tokie, tai aš išmaišysiu. Čia iš tokių Lietuvoje nupirkti akryliniai dažai. Vat pabandysiu. Čia tos kelnės tokios, tai labai įdomu, kas gausis. Tiesiog įdomu. Jie paprasti, pygūs čia prisiperkia, aš nežinau, ne iš senukų atrodo. Aišku, juos reikia išmaišyti. Aišku, paskui baltus galima dėti pigmento ir daryti, ką nori. Tai čia maždaug taip ir žiūrėsiu, kiek čia gaunasi iš akies. Jie gana tiršti, tie akryliniai dažai. Eksperimentuosim. Na ką, blogiausia atveju išmesim tas kelnes, viešpatie čia. Vis tiek juk darom ne ant pačių geriausių. Paskui dar galima kažkokias tai daryti. Čia jau yra eksperimentuota su tais visais balinimais. Na va, maždaug šitaip. Tai dabar aš iki to dedu šalia, nes matau, kiek vienoda dalis gausis. Nes čia dirbti su visokiais blideliais, kaušeliais, tai čia nelabai čia kas. Na va, ir akrylas. Sumaišome. Tai akrylas sumaišytas su ta medžiaga. Su tuo, kaip jis vadinasi, su tuo. Kur tekstiliai tapyti. Tai va žiūrėsim. Pirmiausia, baltą išdažysiu, kur noriu. Į baltą galima dėti ir spalvą dar kažkokią, jeigu irgi norim. Tai popierio, aišku, reikės. Jau terlioju aš čia ant savęs. Šiaip tai turbūt galima dar ir skiščiau truputį. Tai lašą vandens įdėsiu. Lašą. Lašą. Nes jeigu labai skysta, tai va tas ir yra. Ta apsauga su plasmasė, kad gali mum eiti tolyn. Tai lygiai taip pat ir ant to medžiagos apdirbimo, ant tos monolizos, taip pat yra parašyta, kad galima vandenį naudoti. Tai va, tai jisai su akryliniais. Na štai, čia galiu daryti ir su tuo. Kas čia gausis? Nežinau, bet dabar noriu nuvalyti kol kas šitą dalyką. Tai geriausias dalykas daryti ant medžiagos, ar ne? Va. Toliau dažom. Va. Nežinau, kaip jie matosi, bet atvirkščiai geriausia, nes man jeigu už nugaros aš galiu numesti tą kamerą, aš nepratus čia prie tokių dalykų. Va. Noriu tai tokiam juostom. Vienai daugiau. Bet vat gerai su ta. Tai čia, žinokit, kepimo toks dalykas. Kepimai, žinot, blinus varpam. Ir va, man patinka, jį visai gali naudoti. Taip, toliau darom su teptuku. Nežinau, galime ir su teptuku. Aišku. Tai man patiko su tuo.
Teptukai reikės tada labai daug skiesti. Nes čia gana tirštas gaunasi. Va. Na, kažkas matosi jum, ar ne? Visai įdomu. Tai dabar aš noriu, kad nebesimatytų ten tokių baisių išbalinimų, bet jie gali būti, aišku, bet kažkaip tai jos patvarkyti. Kad kažkaip tai susidėliotų kartu. Čia man atrodo visai ir tikrai nesistengi daryti vienodai, čia tame ir įdomumas yra. Žaidžiate ekspromtu. Tai va, vienas šitoks. Tai va, vieną galima bus pusę ir padaryti iš tų, va, tai čia nedidelę dalį aš pasimaišiau. Paskui viską, kai nutapot, ką norit, tada reikia išlyginti. Aišku, išverčiat į blogąją pusę. Galit dar užsidėti kažką, tai kokią medžiagą, kokią nors, kad prie lygintuvų nepriliptų koks dažas, bet išverčiat ten blogoji pusė, tai aišku, ten neturėtų būti dažų, bet jeigu kažkas yra, tai būtinai kažką uždėkit, nesugadinsit lygintuvus. Aišku. Tai va, maždaug šitaip, na? Tai viena pusė, o ką dar, nu tai čia gana daug dažų yra, tai vis tiek aš vieną pusę tik dažysiu, aš dabar negaliu jo versti, nes čia terliosis. Tai gal kažkokią kitą spalvą įdėti, nežinau, raudoną, nenoriu raudonos, gal. Žalia. Žalia tokia. Na, atrodo kaip statybininkas. Statybininkas dirbo ir įsiterliojo. Taip, kad čia toks va variantas gaudosi. Taip. Tai aišku, galite ir horizontaliai, kaip čia norite. Aš darau vertikaliai, man kažkaip tai visada labiau patinka. Tai vat pabaigos, nu būt gražiau, kad kaip nubėgė. Va. Eina ant balto irgi. Tai gal dabar nebe taip atrodys, kad statybininkas įsiterliojęs, bet tai neturi reikšmės. Na, maždaug šitaip, kokios, čia dar biškį reikia gal. Va. Toks, kad ne visai blopas būtų, blopas. Įdomiau. Na va, maždaug taip, ko noriu dar. Tai raudonos, aišku, būtinai reikia, nu kaip be raudonos. Tai žinokit, tokiam variantai ir darysiu. Įdėsiu į tos pačius ir pamaišysiu. Ir pažiūrėsiu, gal teptuku dabar jau pažiūrėsim, pabandysim. Nu, kol kas naudoju čia tokį geresnį. Na va, raudoną. Dedu į tą patį. Na, tikėkimės, viskas bus gerai. Ten buvo balta, tai čia raudonas, tai toks nelabai gaunasi raudonas. Toks įtartinas raudonas. Pabandysiu su teptuku dabar. O, Dieve, jisgi dabar visai rūžavas.
Nežinau, ar man įsidomi ta spalva. Ne mano spalva tikrai. Su teptuku gerai irgi. Tai dabar, kaip ir sakiau, darau vieną tik tai pusę. Uždarau visus tos blopus. Ir paliksiu džiūti. Tai galime čia visas tas kelnes išdažyti. Tai čia toks variantas. Na. Ekspromtu. Tai va, tikslas, kad nebelygtų ten tų dėmių tokių mano balinimo rezultato. Tai nueinu šitaip. Man atrodo, gal išplovus dar įdomiau gausis, kažkur tai liks, kažkur tai ne. Ar ne? Štai visai vienodai taip. Niekad ne. Nedomino. Visada įvairūs kiti variantai gaunasi dar įdomiau. Na tai daugmaž viskas. Ką nors norėsiu dar. Čia va dar yra to gražaus. Tai čia padarau dar kažkokių tai kitokių įvedu pabraižymų, kad nebūtų taip vienodai. Tai kažkaip tai man, aš tikiu, kad dar plaunant bus dar įdomesnių pasidarys variantų. Tai maždaug va šitaip gavosi dabar. Va, matote? Nusustoti tikrai labai sunku. Tai puikiai dirbasi. Tai aš paliksiu džiūti, nes apvertus tai negerai gausis, nes kita pusė šitas pradės triliotis, nors plonesni tai jau sudžiūvę. Gal juodą norėčiau dar. Taip reikėtų kažkur įsiplauti. Turim čia vandens ir turim čia vandens daugiau, tai teptuką atidalim. Išplaunu. Nu kaip, akrylas atmirks paskui, bet nesinori čia laikyti jų. Įsivalom. O šitą palieku medžiagą mirkti, tik teptuką išsiplaunu. Tai palieku džiūti dabar, nes čia dažai sumaišyti. Ir dar yra, ir dar nenoriu, kad jie, pabandysiu uždengsiu šituo. Tai vietų tikti, bet nu maždaug uždengsiu čia, va su to prispausiu, kad taip greitai neišdžiūtų. Tai va, palieku, kol galėsiu versti, nes storesnės vietos yra dar neišdžiūvę. Taip, kad ateisiu tada ir pratesim. Taip.
Štai praėjo jau kelios valandos. Dar kur storiau truputį likę. Neišdžiūvę, labai mažai. Va, dar. Tai čia jau vis tiek noriu pabaigti šiandien. Taip, kad aš čia padėsiu truputį popieriaus. Noriu labai nudažyti šito stalo. Ir nenoriu, kad tie dažai likę išdžiūtų visiškai. Gaila kažkaip išmėtyt. Tai uždėsiu aš tuos popierius šiek tiek čia. Apversim į kitą pusę. Va. Ir aišku, nugaros pusė gal kitaip truputį, bet panašiai tas spalvas turim jau, ar ne? Žiūrim, kas čia liko su tais dažais. Kas čia gausis. Na ir ką? Yra ir balta dar. Tai darau taip pat. Bet dabar žinau, kad reikėtų ploniau. Nereikia ten tų storų tokių palikti. Čia jau keli pasimaišė. Ir rusvas jau eina man šalia. Nes va čia toks dalykas likęs. Tai čia pirmas toks kaip bandomasis žiūrėti, kas čia man iš tikrųjų gausis. Čia visas 3 spalvos jau sumaišytos. Tai vat, jeigu lieka kažkur stora, tai taip ir lieka, džiūsta labai ilgai. Tai galima visai plonai daryti. Čia rūžavo daugiau. Likę dabar žiūriu. Kadangi, kaip sakiau, čia bandom, tai tada ir žiūrėsiu jau ant kitų dalykų rimčiau, kaip tos spalvos čia dedasi ir kaip kokio storumo reikia tepti. Čia žalia dar yra. Tai ir noriu pabaigti, kad neišmesti tų dažų. Tai čia viena, tai dabar su kita, atrodo bus daugiau rusva, bet čia toks abstraktinis dalykas. Bet man patinka, žiūriu, kad va labai puikiai dedasi ant medžiagos. Tai kokius grožius darysit, tai padarysit. Aš nebenoriu, kad tos baltos dėmės matytųsi, kurias bandžiau aš čia su balikliu, kad jos kažkaip išsilygintų visur čia. Čia seni džinsai, bet jie tokie labai patogus, tai vat galima bus nešioti prie kažkokių tai dalykų. Tai dar kažkokią palaidinę nudažysim įdomiai. Taip, tai va, kur storesni, tai taip ir lieka. Taip šitą pusę. Popierius. Dar. Ši pusė daugiau bus rusvesnė. Nieko čia. Irgi gal daugiau ir turiu dar to rusvo. Galim dar padėti. Čia vienodai nebūtinai. Ir nereikia, net bus neįdomu.
Tai tas tekstiliai, ta medžiaga, kurią čia dedu, tą Mona Lisa. Galbūt yra kitų, gal jūs ir naudojat kitokias kažkokias, aš tą vieną radau. Tai su ją bandau. Tai pasižiūrėsit, kas geriau. Bet, vat, sakau, čia iš praktikos tai galima pamatyti. Tai kai tą padarysiu ir jau žinosi, ar šitas tvarkoj. Gerai, maždaug šitaip. Dar yra dažo, dar ir su baltu. Noriu viską išdėlioti. Kad nebelygtų nieko ir paliksiu per naktį džiūti. Ar rytoj sulyginsiu. Tai išversim. Tai blogąją pusę. Ir palyginsim. Čia biškį žalio to nori. Na, maždaug šitas. Teptukas dar nieko čia nebelykia jau. Bet kažkaip gaila išmesti. Stauras, tai ir bus stauras, aišku. Bet jie gali ir džiūti keli dienos. Tiesiog mėlynas nusibosta, ar ne, džinsai jau, kiek jos čia galima. Tai maždaug šitoks vaizdas. Na, negaliu sustoti, turiu pabaigti dažus. Turbūt visi bus nutapyti dabar jau. Padengsiu tiesiog. Šitaip. Čia žalių norisi. Turbūt jau nieko čia nebėra. Vizualiai lyg ir gerai. Galima dar kažkokia dabar čia yra tas, tai, nu, matot, negaliu sustoti. Įdėsiu dar truputį labai lašiuką 1:1, tai noriu raudono, gal labai noriu. Ryškaus raudono. Bet jis švelnus tik būna. Labai jau jis nuima. Man atrodo, jis nuima spalvą šis dalykas. Toj dar kartą pasižiūrim. 1:1. Tai va, sumaišau 1:1, biškį to žalio eina. Žiūrėkim, kas čia gausis. Bet spalva tai kažkaip nuima spalvos ryškumą. Labai stora. Akcentas kažkoks tai gal.
daug nieko nereikia. Tai maždaug va štai šitoks variantas. Tai būtų gerai, kad apverščiau gal ir į kitą pusę. Taip. Tai dabar būtų gerai, kad jis išdžiūtų šitą pusę ir ten raudoną uždėti ir kitoj pusėje, ar ne? Tai taip ir padarysim, palieku dar tą raudoną. Uždengus. Tiesiog nenoriu dėti, nes čia gana stora, tai gali labai įsiterliuoti, išterliuoti, tai nelabai bus gražu. Ar ne? Bet man tada toks vaizdas dabar. Štai taip atrodo. Tai gana įdomus. Bet man atrodo, pats įdomiausias variantas būtų, kai išplausi. Tai vis tiek kažkurios dalis galbūt nukris. Arba dar sušvelnės spalva. Taip, nežinau. Čia tapybai taip visada labai įdomu. Tai žinokit, vis dėlto uždėsiu va taip. Ir perbrauksiu dar su raudonu kai kurias vietas. Kaip akcentus. Nes tos tai vietos čia išdžiūvę. Įdomiau, kai kelios spalvos, ar ne, kas ten su viena, tai labai jau nuobodžiai atrodo visada. Visada yra įdomiau, kai yra kelios dimensijos, bent jau atrodo. Čia stariau. Tai vat kažkur bačiu. Oi. Tai kadangi čia nieko nebėra ir kadangi čia gana tirštas tas dažas būna, tai čia niekas ir nenusibraukia. Niekas nesipilė. Tai atrodo ir viskas. Daugiau čia nieko nebežaisim. Tai ryškesni. Man gražu ryškus. Aš mėgstu raudoną. Tai ir viskas, užteks čia, nes per daug irgi negerai. Gerai, tai liekam viską. tą lieku čia džiūti. Teptuką nuploviau. Teptukas tvarkoj. Svarbiausia, teptukus saugokit, nes jie nemėgsta mirkti. Ir paskui tikrai bus labai sunku sutvarkyti juos, kai bus per džiūvę. Tai va. Tai štai atrodo dabar. Palieku džiūti iki rytdienos. Taip, tai nutapėme. Viskas paruošta, viskas pabaigta, taip kaip norėjote. Aišku, gražiau galbūt pas jūs gavosi ir žinoma, kad gražiau. Tai dabar dar yra vienas dalykas daryti. Juos išverčiat, kai jau visiškai išdžiūvę, ir iš blogos pusės juos išlygina džinsus. Tai va, kaip matote, džinsus ar ką jūs ten tapėte, dažas joks neperėjo į kitą pusę. Čia tie mano, kur buvo su blyčiu išėsdintos vietos.
Tai vat išvertus viską, reikia išlyginti karštų lygintuvų ir viskas. Ir galite naudoti. Ir tada netgi galite plauti. Šiaip parašyta ant tų visų dalykų pagal tos procesus, kaip daryti. Mano čia dabar galbūt dar paliksiu aš juos pabūti. Kažkaip man jie dar truputį lyg tai drėgnokai atrodo. Nors galima, aišku, bet norėčiau, kad dar pabūtų sekundėlę. Tai va, išlyginat, kai iščius jūsų tapyba ant drabužio. Tai gerai, iki malonaus, kitų naujų projektų. Kurkim!